Būdamas vos 12, jis jau tapo žinomu visoje Lietuvoje. Jis lyriškas, pozityvus ir tiki tuo, ką daro. Lietuvių, anglų ir rusų kalbomis kuriantis Sasha Song turi ištikimų gerbėjų būrį. Ne tik gimtojoje šalyje, bet ir už jos ribų. O 2009 metais jo vardą išgirdo visa Europa. Kaip ir 2009 metais aš turėjau tą ugnelę, o šitą kartą aš turėjau tokią paturbintą versiją. Regis atlikėjas jau išmėgino viską. Šiemet jis ateina nugalėti. Aš manau, mes tikrai turim šansų Kyjive, o kaip nuspręs žiūrovai, tai jau bus matyti. Sasha Song. Don't believe in you, fight it. Breaking through all the channel from another day. What you do is all that matters, you just gotta make a move. You gotta move it, you gotta move it, you gotta move Come it. Come on. Listen when I step into the building. I just never really ever felt a feeling quite like this. I've been thinking we're never gonna lose it. I just get a little better with my moves and I won't miss. Trust your heart and let it go. I wanna fly. Life's a game and I'm a pro. I wanna fly, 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 fly. Come on, never felt like this before. Take me, take me fast. No walls, your build. What truly you feel for? Show me all the spaces in your heart, my darling. You can hold for me. I wanna fly, fly. Never felt like this before. I wanna fly, fly. Trust your heart and let it go. I wanna fly. Life's a game and I'm a pro. I wanna fly, fly. See another shooting star, then feel my butterflies moving like the fastest car. Get up and dance for the moment, cause I'm space too far from any haters thing holding me. I wanna fly, never felt like this before. Never felt like this. I never felt like this before. Before. I wanna fly, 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 fly. Come on, never felt like this before. Fly, fly, never felt like this before. I wanna fly, fly. Trust your heart and let it go. I never, never, fly, never. Fly. Life's a game and I'm a pro. I wanna fly. Labai smarkiai specialiuose efektuose patobulėja Sasha Song ir visa jūsų kompanija. Ateik, ateik, aš ir tave kaip žentą tėvam pristatysiu dabar. Na tai tarkite dabar jau žodį, Dariau. Žinoma, stiprioji šios dainos pusė tai yra visų pirma tas optimizmas, kurį skleidžia Sasha Song ir žinoma pats atlikėjas. Iš tikrųjų, gera daina...
Man patinka ir aranžuoti, jinai nėra sudėtinga, jinai pakankamai paprasta, tačiau jinai labai gerai įsimenanti. Tokią dainą galima ir dainuoti kartu ir, tarkim, būna Eurovizija taip sukrinta, kad daug baladžių ir štai tokia šviesi daina. Ir kaip taisyklė tokios šviesios dainos, na, staiga imna ir šokteli į viršų toje eurovizinėje lentelėje. Ir tiesiog labiausiai apie ką aš nemėgstu šnekėti Eurovizijoje ir ką aš visiškai nesuprantu ir nesigaudo, vis tik norėčiau pakalbėti, tai yra drabužiai. Šiaip aš ne dizaineris, aš gimiau su džinsais ir numirsiu matyti su džinsais ir jūs kaip tik užsidėjote džinsus. Ir žinot, kažkaip nu, man visoje šitoje, reiškia, eurovizinėje aplinkoje, matyt, Kyjeve bus lygiai tokia pati, na, nelabai žiūris, ypač kai dar visi yra vienspalviai. Melso balta, kažkaip atrodo kaip su uniformomis. Man kažkaip nesižiūri ir kadangi aš ne dizaineris, aš jums galiu patarti taip, pabendraukite su dizaineriu, ar tikrai jums pasakys, kad tai yra gerai. Aš labai norėčiau matyti jūs finale, kad jūs jau konkuruotumės su tom šešiom stipriausiom dainom ir paskui jau mes nuspręsime, kurgi jūsų dainą dėti, ar palikti čia Lietuvoje, ar išsiųsti į Kyjevą. Ačiū. Daina yra grynas pozityvas, tai yra stiprioji šitos dienos pusė. Iš tikrųjų, neįmanoma kažko niūraus galvoti, kai skamba šitas kūrinys. Tik tai aš pagalvojau, mes negalim Lietuvoje išvesti kokio nors, nežinau, šuolio su kartimi arba stalo futbolo pasaulio čempionato ar dar kažko, kur šita daina galėtų būti himnas. Nes pirmas dalykas, apie kurį galvoju klausydamas šito kūrinio, tai būtent apie kažkokį vat, pasaulio futbolo čempionatą, kuriame yra daina, kuri yra kaip ir nešamoji daina, kuri skamba prieš kiekvienas varžybas. Kažkas tokio yra šitoje dainoje. Jinai yra toks, na, pakilus sporto varžybų himnas. Ai, ir dar, kadangi Darius nepasakė, o jūs kiekviename etape dabar turėsit vis kitą kažkokį magijos triuką, čia yra visas sugalvotas, nes aną kartą buvo tas toks praskrendantis kaip drugelis, ar ne, dabar buvo liepsnelė, kurią jūs išsitraukėt iš užpakalinės džinsų kišenės. Tiesą sakant, per ilgai tą ranką. Jūs gerokai per ilgai tą ranką laikėt ten, ta prasme, vaizdas buvo labai dviprasmiškas, bet nepaisant to, rezultatas galų gale tai atpirko. Tai aš nežinau, jūs tikrai vis dar prisigalvosit kažkokių dalykų magiškų, ar ne? Čia dar ne viskas. Mes kiekvieno etapo eksperimentuojam, kasgi geriausiai atrodys ir per televiziją, ir kas geriausiai patiks žiūrovams. Tai jeigu Dievas duos, ar mes busim finale, tai aš manau, kad mes turėsim tenais galutinį. Nemanau, aš žinau, kad mes turėsim ten galutinį variantą. Oi, Saša, Dievas, Tvarka. Jeigu neduos, duos žiūrovai, nes būtent jie lemia pusę jūsų sėkmės. Ar jūs papulsite į kitą etapą, ar ne? Ir kai aš kalbėjau apie tai, kad mums reikėtų jūsų laimėjimo atveju daugiau pirkti lėktuvo bilietų, aš kalbėjau labai rimtai, nes aš jūsų suskaičiavau net visus šešis. Bet tai visiškai nebėda, jeigu jūs čiupsite savo telefonus ir aktyviai balsuosite, nes dalis būtent už skambučius ir žinutes išleisto jūsų biudžeto keliauja į jų bagažą. Žinokite, aš jaučiuos daug geriau po šito pasirodymo nei po praeito pasirodymo. Kažkaip užtikrinčiau ir laimingas iš tikrųjų jaučiuos.